Punsko ugnegesių savanorių komandos 90 metų jubiliejus. Šių metų birželio 15 dieną Punsko ugnegesių savanorių komanda šventė 90 metų jubiliejų. Į minėjimą atvyko daug svečių, buvo atnašautos šventos mišios, grojo Seinų orkestras. Punsko ugnegesiams buvo įteikti apdovanojimai. Apie iškilmes pasakojo Punsko ugnegesių savanorių komandos vadovas Jonas Vaičiulis. Visus darbus iškilmėms pradėjom gana anksti, prieš pusę metų. Pusę metų tiem pašaukėm įvairios komitetus, kurie atsakingi už šventį, už sponsorus, už gaisrinės remontą ir iškilmės. Ir taip, kad mums labai gerai pavyko, kad išremontavome gaisrinę išorą ir vidų. Truputį lėšų gavome į savivaldybės ir Lenkijos centrinių valdžių. Čia daug prisidėjo mūsų gaisrininkai, savanoriai, kurie talka dirbo prie gaisrinės, o taip pat ir verslininkai, dėka kurių gavome medžiagas. Toliau įvyko konkursas užgesink ugnį. Čia ačiū labai Agnei Jankauskinei, kuri organizavo tą konkursą, dalyvavo apie 50 moksleivių. Nu ir kartu prie to mes padarėme parodą 90 metų Punsko ugnegesiams ir atidarimas vyko Punsko bibliotekoje ir dar galima iki šio mėnesio pabaigos lankyti. Iškilmių išvakarėse pakvietėme šeimas, kurių gaisrininkai, savanoriai yra palaidoti Punsko kapinėse. Tai yra 204 ir tie kapų mes aplankėme. Buvo apie 10 gaisrininkų su apranga. Nu ir šeimos, žinau, ir labai visi buvo patenkinti, net susijaudino kai kurie, kad mes tokį gestą padarėme. Nu ir kiekvieno kapo užimėme žvakutes. Toliau mūsų iškilmės, tai vyko šeštadienį, kad labai geras oras buvo, atvažiavo labai daug svečių, čia su šešos vėliavos buvo, čia kvietėme iš visos apskrities, visos ugnegesių savanorų komandas, o taip pat ir Šepliškių savivaldybės. Nu ir iš Balstogės svečių atvyko, tai yra visas ugnegesių savanorų vadas, ponas Kotsa. Taip pat buvo Palenkės vaivadijos komendanto pavaduotojas, nu ir kiti svečiai, aišku, ir viršaičiai mūsų apskrities burmistras. Taip, kad labai džiaugiamės, kad tokias gausumas svečių buvo. Nu ir susirinkame gaisrinę ir su orkestru einame į bažnyčią. Mišos buvo lenkų kalba. Gėdojimas buvo čia Punsko choro, reiškia atsakinėjimas ir gėdojimas lietuviškai. Ir ačiū labai Punsko bažnyčiam choroje. Nu, aišku, ir dalyvavo ir orkestras, ir psalmės. Čia mūsų savivaldybės sekretorė Licija Baranauskinė. Psalmės gėdojo lietuviškai. Nu, ir skaitimai buvo lenkiškai, lietuviškai. Nu, vienu žodžiu, kad visiems patiko, kadangi čia reikėjo suderinti ir orkestras, ir lietuviškai, ir lenkiškai, ir skaitimai, taip kad tas, aš manau, kad labai buvo iškilmingai. Nu, toliau su orkestru einam į mokyklos aikštę. Mokyklos aikštė jau vyko jau toks ceremonialas ugnigesių. Pagrindinis dalykas tai yra Lenkijos vėliavos pakelimas ir buvo grojimas orkestro himnas. Ir labai gerai, kad mums šitas ir pavyko, kad aš manau, gal nežinau, ar kada per ceremonialą ugnigesių Lenkijoje, ar kad buvo gėdamas, grojimas himnas kitos valstybės. Nu, čia buvo grojimas Lietuvos himnas, Seinų orkestras grojo, manau, kad čia buvo galva gana gerai suderita. Nustengiamės taip pat, kad kuo daugiausia ugnigesių gautų atžymėjimus. Ten keli buvo, kad labai aukšto rango medaliai buvo, keli gaisininkai gavo, taip kad ir to, apie 20 gaisininkų buvo apdovanotų. Ir buvo dar koncertas
šalčia šoko, muzikos, mokyklos koncertas visiems svečiams labai patiko, ypatingai kurie atvažiavo iš Balstogės, kad buvo sužavėti. Aš ir taip pat dėkoju šalčios dalyviams, vadovei Astai Pečiulienei, taip pat ačiū muzikos mokyklai. Nu, iš tikrųjų, kur jūs kai grojate, tai atrodė kaip, sako, tai yra, svečiai sakė, tai yra tai orkestras. Nu, ir dar buvo papildomai, buvo galima cukrų patikrinti, spaudimą, buvo Suvalkų girininkė, Dzūkijos nacionalinis parkas, Vygrų nacionalinis parkas, taip kad nu, buvo daug, viena įdomu buvo, nes aš šeimas ateidavo su vaikais, nors nedaug buvo šeimų, kai iš vis dalyvų čia gaila, mums suprantamas dalykas, kad šeštadienis, bet aš manau, kad šventė gal pavyko. Aš girdėjau atsiliepimai iš Balstogės ir Seinų, ir Viršaičių, tai vienu žodžiu, kad gana aukštam lygitas buvo. Tuo džiaugiamės, aš tai ačiū visiems darau, kurie prisidėjo prie šventės, ypatingam ugnigsiams savanoriams, kurie tikrai dirbo ir ilgą laiką visur padėdavo. Nu, ir reikėjo ir daug tokių įvairių dalykų, ir dėl aprangos, ir dėl ceremonialo ugnigesių, ir dėl remontų, taip kad visiems tariu labai ačiū. Nu, ir ypatingai savivaldybei, visgi savivaldybė ugničių savanorius remia maždaug apie 100 000, gal ne visai, iki metos, reiškia, finansuoja, taip kad čia didžiausia padėka yra ir visiems, kurie prisidėjo prie šventės.